Ir taip 11 serija, bet tai 12 diena, dėl to, kad 11 dieną aš pamiršau įjungti įrašymą. Bet nieko baisaus nenutiko, kaip sakant, nes visą dieną aš viso labo ardžiau mašinas ir kitokius gerus dalykus, kad gauti kalto plieno. Taigi pririnkau 30 vienetų ir to užteks atrasti automobilio remontą, bet neužteks susiremontuoti automobilį. Reiškia, šiandien man dar reikės parinkti daugiau kalto plieno ir kažkur gauti porą Advanced Repair kitų, be kurių mašinos nesusiremontuosi. Dabar jau gailiuosi, kad nenusipirkau tada pas traderį. Čia dabar turim svečių. Iš garso sprendžiant jų tikrai daug. Reiškia, rytinė mankšta pasirodė biški per anksti. Su lanku nesižaisiu. Šovinių turim, tai kodėlgi nepasismaginam. Nu, kas ten dar liko? Nesikuklinkit, prieikit arčiau. Nu, nedaug tau reikėjo. Ir dar vienas užstrigęs kažkur. A gal ir ne vienas. A dabar visa apylinkė subėgo. Tai man jūsų šovinių gali neužtekti. Kas čia dabar per antplūdis? Kur tas antras dingo? Aš jo dar nenudėjau. Ai, tapo invalidu. Sorry. Tai ką, jau rytas ateina. Galim bus imtis darbų. Taip, nepasisekė. Įlindau iš tą garažą specialiai tam, kad pažiūrėčiau, koks čia keturratis stovės. Tai dažnai stovi keturratis ir dėja šitas nepataisomas. Tai va, jau praėjo ir 12 diena resursų rinkimo ir aš supratau vieną dalyką, kad net jeigu atrasiu šitą repair kitą, aš negalėsiu jo pasigaminti, nes man reikia turėti varstotą. Jį pasigaminti aš dar galėčiau, bet jį reikės upgrade'inti į antrą lygį. Tam aš irgi jau turiu reikalingą daiktą, o tokį va terkšlę, ar kaip jį pavadinti.
bet reikės labai nemažai atradimų taškų. Žiūrėjau dar rinkti ir rinkti. Dėl to ir galvoju, gal dėl to grįžti dar prie motociklo. O kol kas reikia paskirstyti patirties taškus. Tai bus tiranozauras ir koka. O dabar jau 13 dienos rytas. Manau, kad reikia pasiremontuoti bazę, susitvarkyti ten viską, kad nereikėtų paskutinį dieną visko skubėti daryti. Pasiimam plytų, su kuriuom remontuoti bus galima, plaktuką ir šitą mano neseniai įsigytą jackhammer. Negaliu pasakyti tiksliai, kaip jis lietuviškai vadinasi. Ten remonto, manau, daug nereikės daryti, nes tik tai pačius apatinius laiptelius apgadino. Gal dar šiek tiek angą, prie kurios ten trankėsi. Bet būtinai reikia pašalinti sieną, prie kurios zombiai strigo. Nes kitaip vėl strigs ir gali sugriauti man tos laiptelius ir iš to nieko gero nebus. Gaila dar, kad aš neturiu cemento, su kurio galėčiau atnaujinti, upgrade'inti šitos laiptus. Nu, sieną pašalinom, tą spygliuotą vėl viršai paliksiu. O dabar galėsim keliauti jau ieškoti daugiau taškų. Užklydavau prie tokio namelio, kuriame žinau, kad tikrai garantuotai yra daug visokių knygų lentynų ir panašiai. Manau, kad čia pasikrausiu ne tik tai taškų, bet dar ir kalto plieno. O šitą sandėliuką reikia būtinai atsirakinti. Ten irgi bus knygų. O čia bus pora statybininkų. Nu, bent jau dažniausiai tai būna statybininkai. Va ir pirmieji taškai, kuriuos randu. Ir dar vienas labai geras modas. Dar išserdom porą dėžių. Bus kalto plieno papildomai. Iš šitų gaunama ir kalto plieno, ir dantračių, žodžiu, viską, ko reikia, kad išsivystyti normaliai pradžioj pačioj. Dar taškų. Opa, vienu smūgiu abi. O lėktuvas reikia greitai. Kur krovinys, kol nematau. Kur jisai? Nesupratau. Kur dūmai? Neįžiūriu, kas čia darosi? Kur jie? Negalėjau praskristi, neišmest krovinio. Va jisai. Atsimatuojam, tada reikia abi padėtis dėti. Ir savo esamą, kad žinot paskui į kurią pusę keliautų. Šitą pažymim kaip paukščiuką, tai kryptis. O mano poziciją pažymim kaip kryžiuką. Ir tada bus galima suprasti, iš kurio taško į kurį reikia važiuoti, kad tikrai rasti. Na, kągi man duos šitos lentynos. Opa. Jeigu būčiau radęs tai prieš kokią savaitę, tai būčiau labai apsidžiaugęs. O dabar tai yra tik taškai. Šitie irgi nelabai reikalinga kaip knyga. Šitas tikrai nereikalinga kaip knyga. Atrodytų griuvėsiai kaip griuvėsiai. Bet kažkodėl būtent griuvėsiuose geriausius daiktus randi šitam žaidime. Tai pasižymėm dar vieną seifą, šitas šimtinis. Neužilgai jau reikės dėti taškus į lockpickingą.
Va ir zombiai. Įdomu, pavyks tyliai nuimti. Jo, kiti iškart prabudo. Reiktų apeiti iš kitos pusės bandyti, jeigu nori visai tyliai praeiti. Dar taškų paketas. Dėkingas. Ir ką mes čia turėsim šitos dėžėse? O Salvage Country. Nors ten dažniausiai būna kokie nors šarvai. Geriausiu atveju. Bet kartais ir kokią schemą. Tikėkimės kažką gero gausime. Ir klas panašu, kad geresnis už mano. Revers. Bet aišku, laikas būtų jau ir normalesnė koką įstaisyti. Jo. Gotiški batai. Kokį dar galim buvo tikėtis iš Salvage Country. Bet taškų dar čia duoda. Tai ką, netemdami gumos, manau, galim pravažiuoti iki krovinio. Nuo čia bus visai netoli. Ir tiesiog taikomės tiesiai į paukščiuką. Jo, kai jau nebereikia, tai tie skečimą raktinį kiekvieno kampo mėtusi. Taip, ir ko čia man dar trūksta? Knygų. Taip, su knygom bus problema. Reikia važiuoti ieškoti. Dar nusprendžiau patikrinti, gal pardavėjas turi parduoti knygų. Nesimato, bet jisai turi plieninę kuoką. Visai gerai būtų, tik gal truputį per brangi. Negaliu jos įpirkti. Akinius irgi gerai būtų, bet gal rasiu dar kur nors. Tie patirties akiniai geriau už bet kokius kitus mano manimų. Ir dar degalų receptas yra labai reikalingas, bet žvėriškai brangus. Daylight's burning. Nu ką, pas traderį knygų nėra. Važiuojam ieškot. A dar nusipirksiu įsilaužimo saldainį. Reiktų jau laikas būtų visus tos seifus, kuriuos susižymėjau, apieškot. Ir ką mes čia turim? Vaikščiojantys patirties taškai. Opa, dar vienas toks pats namukas, kaip šiandien reidinau. Su daug knygų. Kaipgi tokį praleisi? Tik tai dar nesinori eiti naktį. Gal reikia palaukti ryto. Ir dar užklydau prie savo užduoties. Ir galvoju, kad galbūt tiesiog užsidarysiu tam garaže, kurį aš jau anksčiau atidariau. Ir palauksiu ryto, tuo tarpu išsiardysiu viską, ką ten rasiu. O dabar seriją baigiu ir kviečiu visus užsiprenumeruoti mano kanalą. Iki.